Semantic Scholar yra nemokamas mokslinės literatūros paieškos ir tyrimų įrankis, pagrįstas dirbtiniu intelektu. Semantic Scholar domenų bazėje yra virš 200 milijonų publikacijų iš įvairių mokslo sričių, kurios yra iš daugiau nei 500 akademinių žurnalų, universitetų leidyklų ir mokslininkų draugijų visame pasaulyje. Šis paieškos įrankis tinka naudotojams, kurie domisi paieškos rezultatų filtravimu ir rūšiavimu, straipsnių išsaugojimu ir naujų straipsnių rekomendacijoms. Pateikus užklausą, sistema naudodama dirbtinio intelekto technologiją atlieka straipsnių paiešką ir pateikia dažniausiai referuojamus aktualiausius straipsnius. Toliau yra rekomenduojami straipsniai pagal vartotojo pasirinktus ir bibliotekoje išsaugotus straipsnius. Natūralios kalbos apdorojimo ir mašininio mokymosi modeliai reitinguoja rezultatus pagal tinkamumą, visa tai padeda greitai rasti naujausius savo srities tyrimus. Rezultatuose pateikiamos nuorodos į straipsnį, jei yra laisvoji prieiga, pateikiamas PDF dokumentas. Taip pat pateikiama išsami citavimo informacija. Galima nusikopijuoti ir parsisiųsti bibliografinį šaltinio aprašą. Taip pat prisiregistravus ir susikūrus paskyrą, galima išsisaugoti straipsnį savo bibliotekoje. Pasirinkti, kad būtų pranešama apie išleistus panašios tematikos naujausius straipsnius. Rezultatus galima filtruoti pagal datą, citavimo informaciją, pasirinkti, kad straipsnis turėtų PDF dokumentą, pasirinkti dominančius autorius ir nusistatyti kitus filtrus. Taip pat galima nusistatyti, kad straipsniai būtų išdėstyti pagal aktualumą, įtakingumą ir kitus kriterijus. Išsaugotų straipsnių bibliotekoje galėsite straipsnius rūšiuoti į susikurtus katalogus. Galėsite nusistatyti, kad dirbtinio intelekto pagalba būtų rekomenduojami straipsniai atsižvelgiant į kataloguose išsaugotų dokumentų turinį. Taip rasti ir peržiūrėti straipsnius apimančius dominantį tyrimo lauką.